Komedija yra tas žanras, kurį aš noriu daryti, dėl to, kad tai yra pozityvi energija. Ir kažkaip tai abejonių tikrai nebuvo jokių. Šitas filmas, galima beveik drąsiai sakyti, buvo pagamintas kuprinį. Realiai komedija yra padaryti sunkiau. Kiek jau padarei, tiek padarei. Tai yra rezultatas. Aš mėgstu dirbti su aktoriais, todėl aš mėgstu vaidybinį filmą, kiną, todėl, kad man įdomiau sukurti žmogų su aktoriaus pagalba, nei nufilmuoti dokumentiškai jį. Tai aktorius yra tavo pagrindinis molis. Ir dirbti su aktoriu man yra labai įdomu ir nesunku, nes aš tikrai galiu teikti drąsiai, žiūrėdamas, kaip sakant, į kamerą. Kad Lietuvos aktoriai yra labai geri, visi. Ir noriu tokią banalią tiesą pakartoti, kad jeigu, ką aš esu sakęs, bet jeigu kas nors ateina ir sako, Lietuvoje nėra gerų kino aktorių, jie yra geri teatro aktoriai, tai aš noriu pasakyti, kad aktoriai yra. Nėra arba literatūros, arba režisieriaus. Visi tie nuostabūs žmonės, kurie dirba mūsų lietuviškame kine, jie tikrai jaučia. Reikia labai jausti vienam kitą. Reikia jausti, nežinau, kada aktorius kaupiasi, kada režisierius kažką masto, kada režisierius nekasi su aktoriais, kada operatorius bando išgirsti ir suprasti, apie ką ta scena, kaip pastatyti kadrą, kaip apšviesti, ką išryškinti. Dailininkas turi irgi viso to klausytis ir žinoti, kokią detalę, kur padėti, kur ką nuimti. Nežinau, visi vienas į kitą turi labai įsiklausyti ir tai priklauso ne tik nuo tavęs. Tu atsispiri nuo savęs, nuo savo patirties, kokia jin yra, ar ne? Bet tai tikrai tu neneši vat, savęs, vaidos, reiškia, vienplaniškai. Aš negalėčiau, būdama aš, padaryti tam tikrų dalykų prieš kamerą. Todėl aš virstu, kaip čia, įsivelku į kito žmogaus, apsiginkluoju kito žmogaus psichofiziką ir ją vadovaujasi. Ir tiek, ir tu tiesiog vis tiek save matai iš šono ir gali tada pasakyti ir tam tikrą tekstą ir atsidurti tose situacijose. Ir todėl tai tikrai nėra mano dvinė, bet tai neišvengiamai toje moteryje, tame personaže, Lukoje. Yra dalelė manęs, nes dalelė to, ką aš suprantu, kaip aš tai suprantu, ką aš atsinešu iš savo patyrimo ir suvokimo. Nori žiūrėti? Žinai, ne. Tai ne dėl tavęs, tai tikrai gražiai. Rimtai. Man tai patinka, kad mes galim taip paprastai nuėti vakarienės kaip draugai, o ne realitis civilizuotą. Na taip, tikrai. Tiek laiko praėjo. Buvo malonu patik laiko, ar ne, susitikti. Tiesiog jau vėlu. Čia pirma. Antra, mes dirbam toje pačioje įstaigoje, nežinau kaip tau, bet man teko... Žodžiu, tai gali tapti komplikuota situacija. Noriu, kad mes turėtume laiko viens kitą pažinti, kad suprastum, pakviečiu tave ne tam, kad patikčiau pas tave. Žodžiu, yra koks milijonas priežasčių, dėl kurių...
man pyktis ima vis dėlto tie depresyvūs, sunkus filmai. Aš suprantu, kad be dramos nebūtų komedijos, kaip sakom, visą laiką turi būti nu, tam tikra kreivė, aukštyn žemyn, tai yra normalu gyvenime. Bet mane nervuoja, kur depresyvūs filmai jau iš anksto yra užprognozuojami, kad ir visas filmas, ir visa pabaiga bus depresyvūs, neieškantis kažkokios tai prasmės, nekapstantis giliau ir taip toliau. Tai automatiškai aš savo seniai jau esu pasakęs, kad aš noriu nešti pozityvą į gyvenimą, o ne negatyvą. Dėl to yra labai paprasta priimti tokius sprendimus. Kadangi aš atsakau labiau vis tiek techninę pusę, nu, kuravau techninę dalį labai didelę, prasme, ne tik ten kūrybinį montažą. Šitas filmas buvo sumontuotas kupriniai ant laptopo su nešiojimo disku ir nufilmuotas fotoaparatais. Žinoma, biudžetas daug ką lėmė, bet ką aš noriu pasakyti, šiais laikais, kai prieinamos technologijos visiems, kas nori prie tų technologijų prisiliesti, jeigu tu nori gaminti kiną, jeigu tu turi ką pasakyti, ir jeigu tu turi tą aistrą kinui, yra visos galimybės tą padaryti. Ir šitas filmas įrodo, kad netgi finansavimo šita opi problema yra nekliūtis tą padaryti. Realiai filmą reikia sukurti dar prieš einant į aikštelę ir pas mus buvo tikrai taip labai daug buvo surepetuota, buvo sugalvota, suplanuota, sustrateguota. Dar prieš išeinant į filmavimą ir filmavimo aikštelės įkytėsi tikrai nedaug. Ar jis ten neturi keistis? Tikrai ne, jis turi. Reikia reaguoti aplinkybės ir jeigu pradėjo lyti, tai nereiškia, kad mes negalim filmuoti. Arba, nu, konkrečiai Valentinė, jeigu aktorius siūlo vienokią ar kitokią mizansceną, tai nereiškia, kad tu turi stabdyti. Bet tas protingas aukso vidurys tarp improvizacijos ir tarp pasiruošimo, nu, tai yra vėlgi amatas. Tu turi išmanyti ir jausti, kiek tu sau leidi improvizuoti aikštelį ir kiek tu ateini, kaip sakant, kur vėjas nuneš, ten aš darysiu. Yra tokių menininkų, aš nemėgstu tokio darbo, aš manau, kad reikia labai viską aiškiai, protingai pasiruošti, pamatuoti, pasivert, įvertinti, patikrinti. Nu, labas, Luka. Labas, Luka. Aš? Uik. Ha, tai žinai mane, aš negaliu skūstis. Ką? Ačiū. Ačiū, taip. Tokią dieną. Vat aš pagalvojau, Luka, aš ko skambinu? Aš galvoju, aš galvoju, gal tai vieniša tokią dieną. Aš vieni? Ne, aš ne vieni. Baras, restoranas, baras. Baras, dar kartą baras, dar kartą restoranas. Aš... Jo, kaip senais gerais laikais. Taigi prisimeni. Prisimeni. Taigi pati sakė, atsimeni, jokių stabdžių, jokių apribojimų. Prisimeni. Pasakėgi, kad vis tiek kada nors kokią dieną susitiksime. Atsigersim kavos ar batos. Taigi žadėjai. Prisimeni. Vieną kartelį, nu kas tau reiškia tas vienas kartelis? Atsiprašau. Jūs man kažką sakėt? Aš? Ne. Aš čia repetuoju. Aktorius aš. Jeigu ką. Buvo priimtas toks sprendimas, žinant, kad yra skirtingos keturios poros, keturios novelės. Ir viską prižiūrintis kūrybinis režisierius Donatas Ulvidas jau visą po to kūrinį. Tai mes supratom, kad kaip tik yra ir iššūkis duoti skirtingas tas poras skirtingiam režisieriam, bet taip pat ir nėra labai didelės rizikos, kad nu, filmas bus labai skirtingas dėl kažko tai. Nes vis tiek, tai yra poros, siužetas yra apie vyrą ir moterį, tai yra apie jų santykius, tai nėra iš skirtingų visai kažkokių tai
žanrų, skirtingų žanrų paimti siužetai. Dėl to ir pagalvojom, kad mums tai bus iššūkis, tai yra rizika, bet to pačiu tai palengvina darbą, nes nu, tu sutaupai laiko. Ir kitas, tu duodi žmonėms, kurie neprisilietė prie kino, sukurti kažką tai. Mes lietuviai originalo kanadiečių scenarių adaptavome Lietuvai ir galim sakyti, turime savo scenarių, kuris yra pagal užsienį ir pritaikytas labai aiškiai aktualiai mūsų vertybėms, mūsų žiūrovui, žinant, pažįstant žiūrovą, galų galia pritaikant mūsų žiūrovo jumoro jausmui. Nes vienoje šalyje vienokios juoko tradicijos, kaip mes žinom, kitokios, Didžiojo Britanijoje jumoras yra toks, kur lietuviai gal nesuprastų. Britiškas jumoras arba atvirkščiai. Nu, vėlgi, tai reikia adaptuoti. Nori, nenori, tu turi kaip išverti kalbą, taip turi adaptuoti viską. Jumoro, vertybės. Na ką, tai gerai. Kągi. Gerai. Ate. Oi. Labas. Kiek tu metų? 22? 20. Labai tai. Man 31. Žinai, ateina toks laikas, kai pasakai savo, ei, bičias, užteks bėgiuot, paskui kitiems. Buvo faina, buvo gera, bet tiesiog ateina laikas, kai reikia sustoti, sustupėti ir... Aš jaučiu, kad tarp mūsų gali kažkas įvykti tokio ir dėl to aš noriu... Supranti? Žinai, tiesiog norėčiau tave pakviesti. Šią savaitę pavakariniautume sushi ar... Okay. Ir dabar aš tave tiesiog palydėsiu iki tavo namų durų. Okay? Okay. Antras.